Na ir paskutinis kelio ženklų skyrius, tai 9 skyrius, baigiamosios nuostatos. Draudžiama prie kelio ženklo, jo stovo ar kurio nors kito eismo reguliavimo įtaiso tvirtinti ką nors, kas nesusijęs su to kelio ženklu. Kelio ženkle draudžiama nurodyti informaciją susijusią su asmens ūkinė, komercinė, finansinė ar profesinė veikla, skatinančiai įsigyti prekių ar naudoti paslaugomis. Pavyzdžiui, įmonės pavadinimą, prekės ženklą, teikiamų paslaugų rūšį, adresą, telefono numerį ir kitą. Įrengiamo kelio ženklo atvaizdas gali skirtis nuo pavaizduoto šiame priede. Tačiau padaryti kelio ženklo atvaizdų pakeitimai turi atitikti kelio ženklų įrengimo ir įrengiamo kelio ženklo atvaizdas gali skirtis nuo pavaizduoto šiame priede. Tačiau padaryti kelio ženklo atvaizdų pakeitimai turi atitikti kelio ženklų įrengimo ir vertikalioje ženklinimo taisyklėse, patvirtintose susisiekimo ministro įsakymų nustatytų reikalavimų. Na, toks paskutinis skyriukas, keli sakiniai apie tai, kad ženklai, ant jų negali būti niekas ten dedama, daroma, rašoma ir panašiai. Tai buvo kelio ženklai, 9 skyrius, baigiamosios nuostatos. Jūs jau matėte 50% KET pamokos. Visas ir pilnas KET pamokas rasite vairavimoegzaminai.lt. vairavimoegzaminai.lt. Tikrai išmoksite vairavimo teoriją.